Iš Tomo Venclovos knygos Pašnekesys žiemą. Gilbert Kite Chesterton. Drakono medžioklė. Nuo pat jaunystės drakonui paskelbėm kruviną karą. Per petį permetę platų pasaulį, tarytum plazdančią skarą. Pasaulis buvo puikus ir baugus, ir skriejo sklidinas vėjo. Ir daug puikesni už rojaus laukus laukai mūsų žirgus lydėjo. Jok, nesustok, jok, nebijok, ragink žvengiant į žirgą. Tiltai turgavėtės tvoros takai tarsi pasakoj žyba ir mirga. Spurda ir skečias spindi sparnai, viršum namo virtuvės keptuvės. Kas joja medžioti, gyvens amžinai, kas neišjojo, žuvęs. Kraštuos, kur nėra drakono, riteriui niekas nerūpė. Nei puošnus paukščių pulkai padangiai, nei žuvis žaidžiančios upiai, stingsta stebuklas ir dingsta daina. Ir žvaigždynai sustingė dega, bet išaušta diena, palaiminga diena, kai išgirstame tolimą ragą. Grožis vadina grįžt į namus, ragink žvengiant į žirgą, mūsų mylimos moterys mato mus, mūsų ietis žiba ir mirga, mus vejas vaikai, o tavernų ženklai tarsi herbai saulėje tviska. Nes drąsa ir kova ir drakono galva vyrams vertesnė už viską. Anot išminčių, drakonas yra šešėlis ir aidas. Ir viskas pasaulyje blunka ir blėsta, ir viskas laimingai baigęs. Mums lemta gyventi tvarkingam sode, bet už sodo skardis ir šlaitas. Ir lyg dulkių verpetas tenai visada drakonas, rangos ir raitos. Tai ne saulės laida, o drakono žaizda, ne migla, o liepsnos liežuvis, nes drakono mirtis tai žmonijos viltis, ir kas to nežino, žuvęs. Ragas nueidi nakties glūdumoj, ragink žvengianti žirgą. Žvinuotas liemo, drakono liemo, už posakio žiba ir mirga. Jok, nesustok, jok, nebijok, jok ir kovok kaip vyras, nes drakono medžioklė drąsiųjų lemtis, o jo kraujas drąsiųjų vynas.